Šiemet Lietuvą sudrebino antreprenerystės rekordas. Mes turime daugiau negu 3000 verslių mokinių per visą Lietuvą, nuo Vilniaus iki Mažeikių, iki Pakruojo, iki Alytos, kurie kūrė savo pirmosius verslus mokykloje. Mokiniai sutiks daug verslo savanorių, kurie jiems patars, ką gali daryti geriau, kaip tobulėti, kaip atrasti naujų rinkų. Ir visa tai šiandien šypsenų kupinoje kalėdinėje Expo. Versli Lietuva šiemet inicijavo pačią didžiausią verslumo bangą Lietuvos mokyklose. Ugdome verslumo kompetenciją, į kurį įeina gebėjimas rizikuoti, gebėjimas prisimti atsakomybę, drąsa, gebėjimas išvelgti galimybes ir matyti bei spręsti problemas, bei pateikti savo geriausius pasiūlymus mūsų pasaulyje. Programoje mes išmokome kurti savo verslą, pristatyti žmonėms savo idėjas ir skatinti žmonės kurti ir gyventi tvariai. Accelerator X programos metu išmokau dirbti komandoje, susidėlioti savo prioritetus ir išmokau skirti savo laiką. Pažinti visą verslo pasaulį ir kaip iš tiesų sukurti fizinį produktą. Mes išmokame bendrauti su įmonėmis ir spręsti problemas, kaip tai daro saugusiai. Ir mes tikrai turime neįlinę galimybę pažinti verslą iš arčiau. Accelerator X padėjo man perlipti per save, įveikti iššūkius, kurie kilo mano kelyje. Padėjo susirasti kontaktų, verslininkų, kurie man irgi padeda labai. Kitais metais planuojam savo veiklą plėsti jau galutinai ir startuoti jau 100% visame pasaulyje.